Привет. Problem? O. Eto rinktuvo su vainu sileidžiame, o su kuriuo pasijungia? Su ba. Įsijungia. Ai, ką. Kur apie broliaus valką. Kaip sakai? Valtros? Tai kur atrodo, kai žydas, blėt? Jau nuskančiuoti, kaip atrodo, 17. Nu, nežinau, skonio reikalas, aš. Jaučiu belenkai seksualiai atrodo. Все, тады галėsi varyt, dabar paskui mane jau. Tam irgi žiūriu Valtrų davei. Kaip sakai? Ar iš šią misiją pasiėmės? Pasiėmės misiją, nes mes daugiau traktorių neturim. Atikūžiu, veikti žmogus.
uždirbti jam pinigų naujam batam. Nu jo. Kokie čia naktos varkės tokios debiliškos. Bet tik, kad nelabai už jas ir moko, kiek aš pasirėjau. Ką tai čia? Pavyzdžiui, už 18-24 gabalus iš apkuriškimo duoda, bet kurio palėti vien toks... A tai čia gavai tu, kai aš važiau kultivuot, pabaigiu kultivuot, tu kažką gavai? Jo, gal. Žinai, kiek? 700, man atrodo, kad 700 gavau. Jo, jo. Bėlė, kokia varkė. Nu, realiai, į minusą nenuėjom, nes su savo technika dirbom. Tiek atlaikų sugaišom, bet nebūt neturėjom ką veikti. Vienai par kitaip. Matai, čia nėra didelis mapas, nes mes nu, negalvojom, kad žaisim daug žmonių. Čia dviese, trysia, taip yra akis to mapo. Na, matai, nebent kai žaidėjų atsiras nemažai. Toks visai neblogas pasirodyčiais. Kitam game mode server, te kur buvo laukai belekokį dydžių ir ten lošia normaliai. Bet kažkaip pabosta, kai tie dideli laukai. Tai kad, blėt, ten tokia sistema yra dar, kad karočia ari ant 25, nu, ir plūgas belio koks. Tai ką žinau. Visi traktoriai, kurio po 600 arklių, tai ką žinau. Tiek to įdomumų, man asmeniškai tai jau per daug, biškai. Aišku, tas farmingas nėra max realistiškas, bet tai... Nu, matai, kad nebent čia pagal žemėlpį padarė, koks žemėlpis tokia, kad taip pat galės padarė. Bet tai... Paėmė mažesnį žemėlapį, kad ir tie 10 snukių, jeigu žais, paėmė mažesnę techniką ir tu tą vieną lauką 2 valandas arisi. Mažesniam žemėlapį, nei dabar pėlė kokį dydžių žemėlapį, kai užpisi vieną lauką galą važiuoji ten su 600 ar kažkut faktorium. Ir kurioje vis tiek tą pačią valandą užtrunki, tai ar taip pat taip to laiko gali išlošti? Dėl to gal žemėlpį kitą jau sukūrė. Nu, paeditino, gal nebent. Bet jau. Tai matai, jau tai taip pat pataisa kažką, taip pat vėl? Pataisu, nu tai jau pataisimai, karačio padaro, kad traktorius plūga ant 25 vilktų, ne ant 10, ne ant 12. Taip, ir pasikau, barstytų 60 metrų. Nu, suprantu, jeigu tu vieną žaidi, tada jo. O tai dabar lošite normaliai da šaikos? Tai dabar, kad dabar mačiau, kad dabar kažkaip net, dabar, nu niekas nesijungia dabar. Tai iškeiperis, o tas gedis yra dar? Nu, mačiau vieną, kad žaidė. Ta, kada čia vakar mačiau, vakarė. O tai kada tu paskutinį kartą lošiai? O, į seną išėjau. Kaip tai kaip iš tos kebros nebėrti, ai, tai aš nebeinu jau. Nebėrti, kaip kebros žaidžiu. O tai lošiai, kas ten tokia lošia, dabar tie vaikai du? Nu, dabar nežinau, kas tai lošia. Net mergioti, ar ta lošia? Tai jo, mes dar buvom, kai atėjo. Tai nuėjote su vyru lošia, taigi. Dviesi abudu. Jie ten abudu crossoutą lošia, mačiau vis, ir farmingą pasijungė du. Dovilė, kaip jinai. Jo, Dovilė. Visio pilna stadija? Jo, varau. Matyk, man, kur numina, tai jau nebepjauna toj vietoj. Jo, jo. Tai va, sakau, geriau gal ratu važinėti.
Susidėsim siūlos, vėl bus kokia 3 gabalų. Tik tie, kad dabar nusikulsim ir šitą parsim jau 17. Realiai čia paskutinį žolį. Šiandien man davė vienas aiškis, kad nori jau kaip prisimti, sako aš nepašiau, kad aš pas kitą žinai dabar žaidžiu. Nu, kai kas čia siūlė? Tai čia, tai nežinau, čia mąsiau gal per Facebook'o grupę parašė man, tai atsirado. Nu kur ir grupė sukurta. Ainu. Koks vardas, jei ne paslaptis? Lukas, man atrodo. A. Jo, Lukas. Kur pas mus vien žaidėjas dingo? Be žinios, niekur neatsiliepė. Ieškom, nerandom. Jo, trečia diena. Tai pas man irgi toks vienas buvo, irgi per Discordą, kur tipa žaidė, ten game audio. Bet jis ne per Discordą, jis nebuvo prisijungi prie grupę. Pas mus tai kitokia situacija, mes tas jau čia dabar ilgokai lošim, čia buvom rimtai jau sutarę. Ir dabar apšia dingų niekur neprisijungi. Realiai hostą mes iš jų nupirkom, tai baigėjo kontraktą? Jau. Ai, okay, tai aš nieko nedarysiu, tu pats padarysiu. Tol, ar kitų lūkų, kur žaidžiau, jam kažkas į farming buvo, tai pas man sakė, kad taip nebešis prisijung. No. Na tai, jau. Tai šitam 2-9 metų žemėlapį žaidėm. No. Patiko? Nežinau, man tas žemėlapas kaip dabar įstrygės, tai dabar kažkaip įdomu. Ponu. Šitą? No. Ne, netrešk. Arsim. Pysim arba kukurūzą kokį ir galėsim. Bet kurio ne, gal kukurūzų pradžiu ne. Daug liko tos du trašų? Bledo, tonu du. Da, per akis. Pažiūrėk per mepą mūsų lauką žolėm nenuėjai. Bliat, kai žinai, kas būtų zaibys. Seni. Karačio, jeigu dabar reiktų purkšt nuo žolių, nereiktų nuomotis karačio purkštau. Su šituo pistumė. Tai jau. Jau tik karačio, davai padarom prikolą. Apie dabar nelabai ir ką veik. Negalėtumėm žinai šito, nes karočiai jis namuotas ir tik kontraktų. Taip punėti kito lauko. Kuriam aš galvoju, žinai, pasinaudo traktorių. Vapščia. Taip apsiėmė kontraktą. Padarė kontraktą ir pasiliekė traktorių dar. Nu, biškiai. Atsitvarkyti tą chemiją, čia kėmė išmyti. Kaip jūs savo freestyle'o? Tai manituškiai pizda yra, nes jį kur labinina jau juotai. O tą manituškį, kur eis užpilti? Jo, viskai. Atėjo tas klasas, kad lietai važiuoja.
gal kūras baigė tau? Mes jau pradirbęs normaliai. Ne, viskas gerai. Bet manęs lietai važiuoja kažko jisai. Tai greitai tau neleisiu rinktų, čia tau ne geimuotė, karai ant 50 to laiko. Ne, ant tiek, bet tada turėtų biškį greičiau gi važiuoti. Čia yra modas įkeltas dar realistis. Ai, nu tada jo. Šiaip jeigu daugiau atrodo žaulės pristabdai. A, nu tada jo. Ne, šiaip pas mus yra realistik modas įmesus dar. Tada jo, tada jau gali būti tada merginčiai. Dabar ant 22 eina. Tai čia nuo kalniukų matai lengviau biškį. Tebuvo įkalnį nemažą. Matas, tu praeitą pjevimą buvo pravežęs, buvo išmintas. Čia va, ta vieta žalia aukščiausia. Jo. Ja. Tai matai, dabar da pirma žalia stadija realiai yra. Vėlgi palauktume, da būtų geresnis derlius. Nelagin, žaidz gerą. Kaip sakai? Sakau, kai nelagin, sakau, žaidz gerą. Nu ką, lagindavo seniau? Tai matai, aš matai, turėjau nešiojimą, tai man 17 lagindavo. Mhm. Tai dabar va turiu gerą kompą, kur jis atsidaro. Aha. Tai dabar va nelagino nieką. Jo, ja, dubo vėmingas, kai rublis. Tai va, dabar davo ir nusipirko originalų, dabar du telikai padaryti. Jėzė, tai jau tu rimtas gameris, tai turi pradėti streamint. Nu čia panašiai, bet nespreaminu. Tai sakau, turi pradėti streaminti jau dabar. Jo, jo. Ko, šia per plėmai kažkokie. Ai, čia gal šitie gal skraido? Ai, nuo balionų. Taip įdomi, kur čia tokie plėmai. Galvojau, čia gal sakau, lagman pradėjo. Kaip Maikis pasakytų, čia yra geriausias mapas. Geriausias mano akimis matytas mapas. Neatsibuvo dar Maikis tą. Neužpisa savo, pastuoja pas jį viskas geriausia. Biškį gal tas šešėlis, gal biškį gal ir dar, bet irgi nelogika. Balionai šitie orą aukščiausiai ir šešėliai matosi. Turėtų būti biškį mažesni. Ne, aukštai skrido gal. Aukštai jie atskrenda. Tai pasaky, kuriuo, kai mažesnį šešėlį mestų biškį. Žalonavimas yra, kai žiūrės sutvarkytas tas bukas. Jojo. Na jo. Bet neturim presų. Viską.
čia biškai to žalės pjavimo irgi biškai nelaukiu, va, žolę pažinėjau jų traktorius visas apsitraškis. Tai dabar aš paėmiau tą traktorių su karočiu, su tais purkštavais, tai ten nieko gal, 100-200 mažiau gal. Nu tai galim pisto, vai, palauk. Dabar susitvarkom žolę. Arba jau gali paimti kontraktą ir paimsi traktorių su mincim silosą dar, su nuomotu traktoriu. Na gerai. O kur va? Tai buvo kur va. Čia griežtai buvo tikrai. O kur va. Kaip į savo freestyle vėl. Tu būtų matęs, kas būtų matęs. Tai gal aš nemažiau pamindė dabar, aš pabaigiau pjavimą, tai. Traktorių, nes gerai čia ir čia žolėpijais yra dvi, yra greiblys belegoks ir presas. Tai jo. Tai kažkas. Yra didelis, dviejų ratų parduotuvėj. Tai ką, tai man dabar namus važiuos, ar ne? Jo, jo, šienapijo pastatyti. Kaip ten, tai tu visą techniką esi namuose, ar kaip? Namuose. A ne? Ai, tik pamiksi pysi, tai ką žinau, gal kaip kleblį prisikabinsiu aš? Galės. Na, apie pastatau. Į vietą, kur buvo. Jo, būna, kad dar biškį nubyra nuo to kontraktą, dar taip ir dar paduodė ir dar taip dar nubyra. Jo, jo, dar būna, tai, kai sakykime, slieka tau nubyra ir dar už kontraktą gauni. Čia žiūrėjau, čia biškį, manau, tai gal tik ne Felsbrunner biškį padaryti ant Felsbrunner mepo. Nes biškį vieną vietą, man atrodo, atitinka. Ne, ten fazės kažkas. Čia mąsiau gal nuo Felsbrunner čia mepo padaryti. Tas kad sumažinta jau. O čia katras šia laukas. O, matau. Kaip čia prie jo privažiuot? Blė, tai neina palatau žolėpys persistatyti, kad... Prikadinamas, kad žinai varytų pradalį. Ne. Oi, sorry, Paul.
šį kapūną ir atėjau su to nuvalį. Lūktel, kol apipjausim, kad kurio neišvažinėtumėm, nes aš čia kampus išvažinėjau neblogai. A, tu su dvyguba dar šienapie važiuoji. A, tu čia tik kampą pradėjai tą tik. Aš atsipėjau, bet kur aš nemačiau, nuo kur pradėti, nes galvojau, tai aš manau šon. Jau trečią rinktuvą ar antrą vežį? Trečią. Taip biški bus jau. Jaunu, tai galėsi tiesi varyti, kaip lūkti, tai iškiai aš atbūlai šitas klausimus. Tai sakau, kad tu kitai pradėsi imt antrą štapą, tą paimsi. Bus du važiavimai, nes tau čia taba per siaurą įrą. Oi, tu nu... Taip apsisuk. Dėklę, kaip aš žinau, kaip mentos šitam. Galt ir nejudėk, kad neiš vietas. Ačiū šitą mažą jį dabar pjausia, ne? Tos pradalgis, kur aš dabar pjauja, tavo ir per siauros tam greibliu. Aš dabar pjausia, bus keturis, bus įvys, lėks ir taip ratu važiuosim ir labai neblogai turėtų gautis man paskaičiavimas. Nu, tai pradėjai sensų važiuoti. Nu jo, tu iš paskos dabar galėsi varyti palei šoną. Visą neužtenka. Ai, neliksi plebelių tik, ar reikės? Žolius iš kartų man. Ai, ne, reikės, kur kombinuotas presas. Tai ten atrodo, gal kartu su presu. O jo, kombi. O tas dabar gudros jam pjauti, jis nulekia. O dabar biški. Tas impėvimą, tai nulekia staigiai. Dabar tai gal pagal tą traktį pritaikė, to šiek tie visi padargai. Matai, tas gal galingesnis, gal traktoris. Kas, Fendas ar tau? Aha, nu Fendas. Balet, ne, jis panašiaus yra kai mūsų. Čia visa technika, kai nuomuojas, tai yra pagal napų gabarits. Nu padaryti pagal lopų dydžius. Nu, tai gali gerai padaryti. Čia bus rimtas baras šitas.
pusė rinktuvų turėtų užtekti. Kamečio subranė. Brani, kur su grėbliu jau jis mane lenkia? Jau pradėjau žiūrėti iš kitą jau lenkti jau. Brandu, kas čia kuro vyksta. Prašau, na, jau jis posūkį. O dabar, dabar va jau vai pasiuskrendi. Nu matai, kad gal tu prieš kalną važiavai, dėl to. Dabar matu įsiveržiai. Jo, jo, bet matu. Reiks čia perkrėpti, man atrodo, kažkas. Na, kur dabar pravažiavai? Rinksim supres. Kinėjos... Tai matai, matai, kas yra, yra, nesu priekinės ar galinės jis neskilnauja. Kas? Nu, kažką atras, nebūtų, kad neskilnauja. Ne, tai man, ar aš nupjausiu, ar aš išvažinėsiu, tai aš geriau nupjausiu, tai viską kažką surinksim. O aš matai, jeigu čia tą loką, kur mes varom, jeigu aš į kraštus neužleisiu, tai pizė, man kampai liek. Spinduliukai tokie nenupjaunu, prasikeičiu žuliapiais. Jo. Na, tai geriau jau šau nelau, kažką čia pripjausiu iš grybų, negu tam laukia paskaitą kontraktinį, o skaitys kurio. Aš čia galėtų padaryti, kad būtų, pažiūrėjau, atskirim tūkį, atskirim hidrauliam, kad nereikėtų pasirinkti. Kad pamatysiu, ne tai, kad sakykime, nereikėtų gerai idėjas maigėt. Tai gali, Ctrl V paspaudį ir abu pakeli. Čia per nustatymus, ane? Nu tiesiog Ctrl V paspaudį ir pakels. Ctrl V. Tai tau, nu, tu ant saitė, kad tau apšia pohai galiu įsibindyti, kurio nori mygtukų, tai pasidaryti saukių prikolų. Jei aš? Nu. Nežinau, aš dabar visų mygtukų nežinau, tai aš atsiradau, kur taip pavyzdžiui surašyti. Taip, kas ką daro, tu nusišindį nusikrenčiauti nuo internetų. Tau dabar pavyzdžiui. Ai, su šitą lazelę? Vairuojai. Palauk, man atrodo, ant turinio duok, jis jėt pažiūrėsi, ar man, eina ar neina. Čia palauk, super levelas, ane šitas? Kur tu čia važiuoji, liuot? Nežinau, pradėjo, man atgal važiuo, vienu momentu. Nu, pažiūrėkime. Įneik tą. Kaip nors į šaunas ar pakreipyk, iš tavo nežinau. Aš kažkaip neveik. Tu kai vairalas. Čia, nu bet tu to, nu kaip frontalinis reikia valdyti, palauk. Ai, tie nesivaldo. Bet tai turėtų, bet jeigu su pele veikia, turi valdyti. O tu per G pasidaręs, kad tas... Aha. Žinot, ar gal nenustatyta? Arba nustatyti reikia. Kroč, daba, pjau. Kiek radu reikės per savo, gal nuėti prisijūti, gal mašiną atsistatysiu. Bet... Tau tu čia papšė, prikoliuks būt su šito žaliapio, tai čia kur kai magnas, pris, nu matai su pelė, nu... Jo, kaip atsipūtis, toks, sakai. Ta lasda. Ir išėjtų posūkį galėtum ratų važiuo drąsį. Nespėjusi su vairuoti šio to žaliapiai skuro. Aš visi jau trumas pas mane, tai labai ilgai viską daro.
tepus, staigiai susikelt. Nebent pasidarai jautrumą. Ant kačių tiek ir staigiai susukti pasidarai. Aš vaizdą taip pasidariau dabar. Nes matys jo, pasinastatai, kad raudonas buvo taip, matyt, dvi spalva dega. Mylinas, jeigu dega, toli frontalinį, o raudonas vaizdas. Nu, kur paspaudė ant to klauktuką, kur švieselė yra. Tai aš dabar pasidariau jautriausiu, žinai, kad staigiai man susikiot galėjai, susidalėčiau vaizdą. Nusipirkt VR akinius, jūs sėdėjęs ir sukinėjęs, vaizdas tapo vaizdas. Jo, čia šiaip geriausia, bet, žinai, priprasti reikia prie filmų prašyti. Žinot viską, kas ką daro. Man atrodo, gal turėtų eit pasidaryti. Nu, tai žinai, tada pasvaizdai, gal pasakyti... Kad čia, kurva, vėl, nahai, bomžai. Kola, kurva, kai eik tu, nahai, kaip čia susibuginu, seniai. Kurgi? Nu, man atrodo, kad tu, man atrodo, kad traktorį sėdi. Ai, tu susibugino. Aš net man tai nieko. Nepaimsiu tiek aš per kartą. Ne, bet tai tiesiog, aš nežinau. Mes dabar ne į tą pusę, tai aš atpjausiu, tau bent kažkurio pusė pasilaikysiu. Tiesiai. Tai man reikia eiti nuo per settingus ir nusistatyti, kad ten šitą galėčiau tą valdyti. Šinapį yra, reikia pasidaryti. Jūs matyt, tu su pele valdai dabar. Tai va. Šiaip aš matyt, frontalinį galiu jūs matyt, su pele gi valdosi. Yra įdės klaviatūrą ir pele valda. Tai va. Ir šitas ir veikia dabar man frontalinį. Čia reiks biškį pasižaist, kol tai atrast. Kur ten dalgia. Tai sakiojimas. Bet kas yra ant vairą geriausiai, matai ir signalą, ant vidurį vairą ir signalą, mygtukas. Tai taip pafarmė gal, ne? A tai čia kartais netubai rašys komentarą, taip galima atsidėti iki 100 eurų. Tai karo, čia aš tą vairą nupirkau, bet kaip jis dar stabimą neišėmės. Nu nebent. Nematai, nes aš tai nupirkau jau. O, saky, rodo atvarkį. Bliaha! Ant to tikų posakė visko rodo. Nematai, kas ir man tai gavo maigas. Juos. Nes kero čia jį du šonų ir vidurinės avarinės. O kad kaip be darbo žiūrų žmogus varinėja. Ne, pizdai gerai. Bet kaip tas mašinas jos, kaip jos naglas, kad sustoti tai ne, važiuoja keurai. Arba sustoja prie pat.
Nu, ne, neveikia. Čia matai, kas yra, čia matai, reikia pasidaryti ant to vykti. Tai čia X'as, jis kreita iš X'as. Jo, jo, čia pa 2 rulonus galiu paimti. Tai 4 rulonus aš pat dan kartą prasidurėšiu. Jo, jo, va būna, kad jos pat nesuprasėjus. O kurva, jau 113 tonų. Šį sezoną daugiau sudėjom. Matai, užtrešim iš kart zaibys. Projektą nachui. Zaibys, bušaibų, hebra, bušaibų. Ne mūsų traktorius, da pizdi. Kai jūs jungia šitas mergankės, tai jų man pastatų mirksi, pastatai, kai pravažiuojat. Aš išsijungiasi. Nes kaip pas jau pas tą, kur žaidė, mačiau, tai pasitenai, ar čia grafikas gal geras? Grafikus, jau. Per nusatams, jau pasidarai ir rodo. A, čia reikės nusistatyti. Na jo, jo, žinai, pastatai, žinai, mirti kažtai, taip noriu padėti, bet galvoju, kaip, čia gal savo kompą, gal tu bliokos tu sustoji. Tik kad tu už kilometrą sustoji. Ką tu, broniu, veiki gyvenime, mokais, atdirbi jo? Čia aš dabar mokim, dar mokinuosiu. Na, nu, tai aš profesinėje mokykloje dabar antrą kursą. Ką mokais? Mechanik. Ir rimtas kurio. Bet užpysi, blėt, pastoji mašinas dama. Aš duotų parduotų, tai ne. Tai ką tu nori suvinėt kurio? Ne. Aš jau turi būti prie traktorių vyškio duoti, kokį darbą daryti. Nu, ne, nu, kad taip paduot, žinai, traktorių vyškio, aš neparemontuot, žinai, kad, nu, vis tiek, nes gyp... Čia. Bet tai priklausė, ar prie traktorių remontuot, darykų. Nu, kiek pamokas yra parašyta, taip, kad, taip, įveina ir traktorių, sakė. Tai kur, o pas jūs negenda, Belarusai matyt. Matai, kas yra, pas man mokyklą, kaip jis stovi, T25 ir T40. O, kur, tai jie negenda dėl to? Nu, matai, nes jie nieko nedirba, nes turi dačitį švarą su du. Ir kombainą dačvarą turi mažutį. Triperis, kur esu pust. Čia jums tenkyva, nu, tu prisėmi. O, vieną pažiūrį jau yra. Ir bėgi dabar. Čia palauk, automatiškai išimt roloną šitą priesą. Jo, ten išsims mane. Pasikraipai tą, išsiskleidinu su X'u ir vienoj pusėj vieną, kitoj kitą. Tai čia reikia per nustatymus pasidaryti. Kiek dar bus, tada rinktuvas bus? Kai čia rulonų bus, tai bibirėjom.
Prisivežti už. Ne, tai jau čia ketvirtą sukuplėvėlę. Jei, bet karaliučiai, jeigu liks dar biški žolės, galėtume nupist su rinktuvu ir pasąją prasivežti į trančiai. Tai, bet bibi žino, kaip apskaičiuoti, žinai. Jo, gali versti. Realiai, o pažiūrėjau, yra didelis skirtumas, ar roloną parduosi, ar ką žolės kiek. Baranyje, kurio bent ketvirtą roloną čia išmečiau. Na tai palauk, man čia reikia, išmok čia su juo elgti. Jo, galiu varyti namo, jeigu nori, pastatyti. Mainyt, karači, tai gali tu jai kas pa rulonuot. Va, važiuoju biškaip į iškrantą. Sakau, čia reik mokėtis, su tokiu veš. Kaip nori, gali rulonuot. Gerai, galėsiu paviniot. Tuoj, kai tik valytės, pačiuosi dabar. Tau būtų iškritę, ne? Tai man tada jau geriau su frontaliniu, žinai, pasikrauti jau. Jau pati geriau. Negu su tokiais. Kaip tu prie fendo kabinti, ar šituos, ar kaip? Na gerai, nu. Tai palauk, tu reikia pabandyti, gal atsirusi šituos. Tom ir galkiam, kad ten pasakų. Ar čia reikia jau atskirai, ne per žaidimą? Atsijungti, vis. Dabar atrodo, gal neduos ar duos? Ne, sakau atsijungti, vis. A, taip, palauk, jūs pasidarė esat? Kas, nu, tik jau žino, kaip eiti parašysit, maždaug, kaip tai parkur eiti, man Discord'e parašysit. Nes dabar tai čia aš biškį matai, nesuprasi, man Discord'e parašysit, kaip parkur eiti. Jeigu geras būsi. Jo. Jis šitą du tikroviškiau. Nu va, sakau, va čia jau pačiam neišyna, ar išyna. Tai žiūrėk, tam atrodo to iškrisit. Čia geriau su frontaliniu, man tik geriau su frontaliniu tada. Man atrodo, jeigu palauk atvesti, tai jau du išmečiau, dabar va, dabar trečiomis.
Krenta tie rulonai. Sakau, čia va, tas varyra. Sakau, čia jau geriau spūgiau, ar jau su... ...fantalinį... ...ir antrą lapą, pasikrauni ir jis išsivežė. Nes taip tai čia tai, oi. O nori pasakyti, va tas pirmas išdrimba. Kaip iškai nepagalvojote. Tai čia turi švelniai, nes jeigu dabar apie savo skopą, kur išvežė visi ir lonai man. Aš nekantai, nes išmė galima ilgai ir žaisti. Bet tai man šešiom keltis reikia. Anksti. Jo, jo, anksti. Nes matėjai, mokyklo iš 14 skylų. Na. Raininis autobusas važinėja, tai žinai, kol tai visus suvrenka, tai... Jo. Tai maždaug praeina valandą. Bet man tada apie... Matėjai, apie 7 čia atvažiuoja. Tai pohį, profė, gali nevaikščiot kas antrą dieną, jie ten ir užtenka. Tai matai, kaip... Šis metas įbasi egzaminu, matai, dėl to labai ir žiūri. Atrečiant, aš jau nebeis, aš pasirašysiu sutartį su kokiu, kad ūkiniu kardyru ir viskas. Na. Pronti, kad, pavyzdžiui, po 12 stinojinį, po vidurinę. Jūsų, jo. Kaip seka, čia su tais rulonais. Nu jo, sakau, čia jau, ojojoj. Čia turi jau, ant tiek turi būt, jau turi būt sistemų jų perpratys jau. Nu tai va, sakau, čia oi. Čia turi būt sistemo, o tiek per pratis. Tu įeit. Tai nereikia, manau, čia paimti frontalinis, pasimti, manau, kad nebus papiniausia. A tai palauk, manau, juos ryštą įna, pamanyk pririštą, žinau, kad ryštą įna. Neįna? Atrodant kažko, nežinau, ar ant 17 ar ant žitų eja, ar gal kažkas mums sakė, atrodo eina. Oi čia. Tik nereiks jiems atvažiuoti su jūsų centralu ir padės. Man tik kad dabar, kai turiu, tai man lengva ir valdy dabar. Ai, tu čia tą dėsi nemačiau, gali padėti mitmą. Ką čia reikia daryti? Tiesiog važinėk, va taip ant silosų. Vienoje pusėje galėjo, vienoje aš.
Man atrodo, kol tu jaučiu pasimt tas durulonus, tas keturis modus aš tik prasos pabaigsiu. Žiūrėk, manau, turi neįna ryšti prie jų. Na sakau, va čia tai jau. Man... Jau geriau frontalinį tada. Ką? Aš esu tuo, tai čia jūs sunku. O, gerai. Strigu. Žinai ką, paspausk. 7 ir 8 ant klaviatūros numpedų. Vis tiek. Nes ten tiltai blokuojas. Ai, nu jo, jo dabar. Ai, pastėjomis, o, nuskibu. Da, 1%. Jo, šimtas, karaičiui. Galim uždėti. Žiūrėti sunkiai gaunas. O, pasiėmė. Mauno mane. Jo, galim atnamo. Kaip padėkite trofėjimus kirlonus gabent. Nu, nes čia kurva. Nes čia man žiūro tau čia vienam, tu tau čia bus sunkiai su dviem. Nu ką žinau, tai ar jie padės, ar aš gal padėsiu dar, jeigu... Pa, nespėsim prikolą sugalvojau. Tadui prikabysim priekabą mūsų grūdų, o paimsim prie New Holland'ą, kare čia šakės išnomasim. Tai kas yra, taigi galima, ai, galima taigi bortus nuimt, ar neturi to workshop'ą. Workshop'ą, bet shop'ą turi. Ne, čia... Jeigu turi, tai galima jam bortus nuimt. Bet kurva, ant galo, kai visame trilonas, jeigu pisi gazų iščiūžė iš šakį, one break, tip off. Čia turi labai lytai gazuot, kai stabdyti. Atsipalaukite, jūs turis auką valdyti, ar su pelė valdysi frontalį? Ne. Tai gali man duot, galėsi. Man tai visai patogu. Šiuo aš karočiu. Ja, arba galėsi vieną svežtą, galėsi kraut. Nu, išmoko, o kur, o dabar eis gerai vežti. Sakai. Polius, ar ne? Taip, jeigu tu prava iš vidaus, nieko nevažinėjim matyti. Terapas. O, esu galvojau, tad į ką narysim. Čia yra aplaugas, žiūrėk, prie barstytojo. Ar jau art važiuoti su jums? Kita pieva, tai gali varyti bamžyt. Į kurvą. Paimėti. Sakau, čia man atrodo, tik negeriausia bus frontalinį važiuoti.
Tavo. Varom, aš irgi plūgą pasiimsiu iš šopo. Oje, pala, dabar reikia nusiart vieną, pala, čia reiks man lyg tavo par menedžerį užmest. Ai, gal ne, nereiks. Nu, pasibandy kareiną. Kaip plūga, ar... Su bai. Okay. Su B apsiverčia. Aš jau prie sloto baigiu. Tai ką aš nu tada prieisiu, aš čia palieku, tada aš tą jis palausiu. Gerai, tau susiksi, galėsi dabar atgal varyti, o aš biškį praplėsiu lauką, nes tau neleis, aš kai adminas, tai man leis dabar praplėsti. Aha. Negali už lauką ribų, ar? O, atvažiavo jau. Tai ką, žinau, kokia šitą galia, aš savant sėdu. Aš tuo atsipu iškabinu. Aš savant.
Ne, suka. Tai čia pilyčiau nuredėjo jau. Aš ant čia mes padėjau dabar. Aš te po to sutvarkysiu tam. Taip, po. Nesinkis to. O? Ir pirmą kartą. Nevažyvoju dabar visą gazą. Tai tas tai linda. Turi bandyk leist ratą vaga, tada tai kris į vagą ir nepasiliks. Baisiu nesu važiuot. Bet jau čia nuo kalno, aš tai iš vis... Eik tu nachu. Bet tik be iššoka tiesiog. Sakau, čia toks durnizmas su šitom šakėm. Nu. Nu gerai, pastumkit. Rulonus. Nustumė vien rulonus. Sakau, čia tai jau su šitom šakėm tai aš patyliu. O kas kur rulonų nuredėjo? Oi čia. Dėl to niekados aš pasprasavėjau tokių šakių ir neperka. Džets nuleidžia kitokis. Tokias davė kontraktai, tai poch. Poch, suvešim, karočiai, visie hebro darė, tai šito darbo daug yra. Nu, tos mašinai, man kelia, kai sustoja, ten nevoja. Penki procentai, tai realiai ši cipinį 14 rulonų reikia pravežti. Kas tokio? Čia kažkaip neprisispaučia tie rulonai kažkaip. O rūmuose vienas rulonas? Tai čia aš pamečiau. Palaš, išstumsiu tau jį. O tas valyra, kad jie blogai, kad jie nesiriša. Galėtų net nors vyšti. Nu, realybė, tai aš tikiu, kad jos pasitvirtina geras dalykas. Bet per žaidimą, tai šiaip per farmingą tie rulonai nėra dar padaryti gerai. Su jais vien visokie nesklandumai, jie dar nėra taip išdirbti gerai, kad pastatėjai ir stovės. Jie po biškį juoda, karočia, po biškį slenka. Žinai, objektai nedideli būna per farmą. Jo, jo. Neprognozuojami daug. Kur per ženklą neina paimti? Eik, na. Nu, karoči, tu čia žaisi, jei našvarau, tu bus penkis. Jo. Sakau, čia tom šakėm. Aš kurva būčiau ypa, jį nesinuveidžęs greit, bet kurva man išlaus pasis džanglas, aš nepastumiu per jį. Bet taip kaip pasatėjom priekabas, jis gerai, jis įstovi, bet ant šito nesilaika. Blet, bet tu pažiūrėk, kai privažiuoji prie rulonų, šakės jis biškį žemynų leidė ir tipo jau triggerino objektą, pradėt rulonus judėti. Vien tu šalia nusileidės, jau jis juda spurna.
Ką nors, ai tu pavers nors. Aina pavers. Ai, aina. Ir londa šitam laukia bus lygi. Dabar aš tuos dar privežu. Bet val, kažko su lazdelinė eina. Nu čia man reikia reaguoti. Taip mes statyti. Ai, su pelė gerai valdosi šitas, bet tai vat su lazda ne. Nu nežinau, bandau važiuoti. Aha. Bet gerai, tas aš jau ir reikia taip atlikti. Jau čia važiuosiu, galbūt... A, tai palauk, tiesi asfalto varėje, ne? Jau, kai nusileisi, kur čia paskui kairiau pro namus, važiuokim parduotuvės ir į dešinį kiemas. Nu, ble, tai aš gal pavysiu tave. Gal ir nelabai jau to pačio. Dabar ne noriu išlėti. Vau. Kad man matau dabar jau to iščiuoš. Vien vietą nesilaiko. Tai aš dabar nevažiuoju greitai. Kaip čia privažiuot dabar? Ai va. Šitas gal. Tai jau įsakiau. Va, sakau, va, tas mašinas irgi biški. O, nu va. Jo. Oro gaidys. Palauk, kiek tai dar yra. Ai, dar nepaimsi per... Palauk, būt... Oi, ne, dar tas dar. Ne, dar čia... Trys reisai. 7 arba 8, nes gal vieną galėjo mane užkauti. Tik 8, tu matai, dar bus geriau, kad bus lygini. Ai, tu pametė jau. Tai kur mašina, tipo, čia ant to posūkį užleikė. Pasiimsi to, ar tau biši pakoreguota, nu? Ok. Palau. Gal jis man pakoreguos. Nu, da tu va pametė. Važiuokas kitus paimsi, greičiau bus šiandien. Žinėjai kaip įdarbas. Jo. Va tam dar prie pat sustoja. Bet matai, rolonas kai numestas, jis važiuoja kiaurai. Po vieną apsivėt šitą kiemą, na. Tik ne pat kiemas, kaip žinai. Čia bus ne šiandien, kad tu kol sužvėjausi. Daž 2 paujama, da 2. Tai jo, išėjus. Daž 2, tu 2. Tai mum da. Tai palauk. Tai dabar, jeigu dabar neimčiau, dabar da 4 reisai. Dabar nebūtų. 8, tai bažiausiai, ne? Jo, 8. Jis nustumė mašiną rulono. Nu, tu kur, kurą? Sakau, va, jos tik prilonis, jos nustumą. Na, skurvus. Pavyks pabaigt šiandien tą kontraktą. Kur jau pusė padarė. Greudžiate jūs. Jeigu turiu, kai užsibrėžėmas, na, čia... Jeigu nervuot žmogus, tai
Seniai jau traktorius su peliu. Kur viena išdirbti pinigai bus. Ne, aš iš tikrųjų taip pokui, aš tos kolomis, kurio jeigu kurio nestriktų internet žmogus, tai žaidimus pats nelaikytų. Įdomu, ką tas raudonas mygtukas daro prie tos lazdelės. Ne, nes pakai spadinėjai, jis dabar į kolosį paspaudžius, man tai sakiau, jis nieko nedaro. Ką čia, tada įduodu Samantai bišių parą, tai atsargiai žiūrėkti ten. Aha. Jei kas, jeigu pridirbs ką nors pataisyk. Gerai. Ei, tu biški ramiau. Vėl būčiau žaidęs tais rulonais. Aš biškai tais rulonais per patų, kaip pasiėmė vienu, aš visą laiką nuleidęs ir važiuoju. Nepakeliu. Visą laiką nuleidęs važinėjau. Tik 10, tik 8 buvo. Kad tas lonas, kad nuleidys čiuožiai su šito. Neturės kantrybės, jau tu tokio žaisti šio. Nesu užtis, važiuoju, pamėtis. Jie, kurio čia iščiuožė. O tas vakas pikčiausiai yra. Na jo, pirmai du padarėjai. Abie. Ir dabar va aš. Man tik tai manikės. Jo, man vėl įslydo. Sakau, čia su jis, čia taip žaisti šį reikia, kad ką žinau. Ai. Ką žinau, bet tai dar. Kuro, jeigu juos blogai pasiimti per daug arba per mažai, nu, kai išmeta juos, turi taikyti grinai čiukiai, tipo iki metalų, destinį ir visio. Prašykos daugiau, nors... Jis galėtas mane irgi dabar jau iščiuožės, kad tik nors į priekį važiuoju, jie turėtų būti prisispaudę, bet čia kažkas arba to šakis nebudarytos. Būt dar palaikų. Čia prikabas padedi, jie nerieda, jie stovi.
taip antralakti padedi. Čia matai. Nu jie biši parėda, bet jie atsimino savo vietų ir jie stovi. O čia vat ne, čia vat jie iščiuožia. Viską, nes popsikų vežamės po vieną aloną. Jo, čia jis nepaukti. Jeigu būt prie patį galėtum pagalmėtum po vieną čia. Nieka baisau, tik prie patį. Kliokio vežti, nes jau 70% rodo. Lonus atvežiu 16%. Nu tai dar tu turėtum atvežti. Pus kokie 80 kažkeli, aš paskui atvežiu, turėtų būti 100 nuvyčiai. Tai kas liks dar susivežim, parsiduosim savo jau, čia tai bus dar bakas biškai. Nu kitą palioną palėtis ir toj čiuožė tas jau. Aš nakui, pasimk vieną vežtį, po vieną vežtį, nes čia ilgai žaisi. Visi čia nebaudė, po. Kuris tableto 10 matai. Ei, jėzau čia. Čia man jau bėjau vėžį varą. Ypa šitas šakės man vėžį varą. Taip gal ir niekas ne, bet tas kai šakius lysta. Ir kad nors ryštus, va čia tai būtų tikrai padaryti, kad nors pasilėtų ryštus. Jeigu jos ryštus, būtų labai gerai. Tai ne, kad tas pasakyti, tai kad diržą per miestą skirsit, tai būtų iš vis gerai. Padarytų. Ir modas, bet tai biškai nelogiška. Kur paėmės ranką minusinį šitą rulauną. Jo, ten nebet nustatai kaip, ką nori. Bля, galvojau, tu atvažiuoju iš posūkio. Na, kaip sekas, tatai? Gerai. Nu, tai gerai, mes tai vargsim ties galonui. Nu, tik vėl aš vargsim. Tris susidėjus, ne?
buvau. Ir, ai, na, ir kriptas tai gražiai. Šiaip žiūrė. Kai karalčia būt pilti išjungti, tai raudonai dega. Ta prasme, tu nu, tipo, blokiruoti, kai išjungta, tai žaliai dega, o kai įjungta raudonai. Ir per vidurį, kai geltona, tai ir, tipo, į priekį instaltus paimt. O na, pamečiau vieną ant post, kur antrėjau brainį parodyti. Kad nu paimsiu šitą. Ten yra, nu, ant sankryžos, gali paimti, jeigu visai neblogai stovi. Aš tik ko šį paimsiu. Tokiu atveju atysinti, kad galėtum kur išpekai, kur užsikabina hidraulę. Priek ir galai paskabini rulonu ir vežiais. Blet, tą mašiną! Kur? Aš tą subinį, blet, nepamečiau. Ei, tu nagai, kur, kaip futbol kavarys, pes rulonas, ir dabar kaip jie išimti šiandien. Da, kad aš dabar būdą kamerų jungi, kurio čia nufilmavo tų vietų. Nežinok, jau čia gerai atrodys. Kurva. Kaip jį išsiaištraukti? Tu man paaiškiai geriau kaip jį išsiaištraukti? Be šansų, važiuojam kitus, kur čia jiems nereikės pasiekti su rulonu. Gerai, palauk, aš parašysiu, kad miškis skolė kitą žūtę, kad pabūsiu rulonu, kad aš abu prisijungsiu prie jų. Na, pausau. Na. Ne. Čia įstai, ne. Nu, tai kad žmonių daug, kad man... Tik pasižiūrėt tą klipą, kaip atrodo. Aš tą klipą. Tai tik tenai buvau jungis. Na, tai beveik tiek. O tik kas yra, tą Windows užtenkliuką paspaudžiu ir garaidį, man išmeta tipo programų kažkokį. Nu, įrašinėt. Na, ne vien tai įrašinėt gali. Gali garsą reguliuotis, tipo kaip kur. Malik, davarom. Paimsim po durų lomens ir bus pakaina. Paskui kažką kitą dirbti reikti. O tu skiek kažkur kitur varysi dirbti. Tai galės tą varyti, aš tai varysiu kitam kitur. Pas kitus varysi? Aha. Ką, jie tai gero. Tai na, damušti rulonai da vežti. Saurus techniką žaisi. Kitur. Tai ten kas turi sužinoti. Nežinau, kažkaip irgi kažkaip įdomu. Nežinau, kažkaip pasaulyje, tai yra pat privažiuoti neįpartinus. Kažkaip reikia atsireguliuoti tada man su šitos, kad galėčiau būti ką valdyti. Tai palauk, mums dabar jis jau bus. Tau gerai. Galbūt. Taip, reikia prisivežti prie pat gal geriau. Ką turtis? Tai ką, tai dabar žiūrėjau. Ну,
programas, tam tikrai eina tie žmonės su vaikais, tie žmonės didžiausius prisėmė, ir tas pamatojas, kad jis žinot, jis nėra tokį pagrindų, kai jis man jau, jis tokį apsupinę ir susipinę dėmes, ne tai, kad būdą žiūri, bet žmogą nesitrenkų, ar kokį nors praeit, tokie apsupinę, tai nesąmonė. Jo, jo, spėtų, savaitė. Žiūrės, jeigu pama suvešim, jeigu jis nežais, aš prisijungs atgal. Tai gerai. Jeigu jis nežais. Pat mus kaip tik pūlimai bus jaučia. Bleet. Kur vaikščiai? Tvarkoj pridavė, bet jau čia tu dabar kaip parvieši, reikiais dar vieną rulonų. Reisiu ką padaryti. Ai, taigi tas reikės kur pamestas. Tai tas kur pamestas, tai jau čia pohka, tai supranta. Nuk, man tai geriau. Dabar kažkokal, nu kol kas nepamečiau. Давай ищем. Да, тут прямо жизнь, ты как там, да, Юра? Жду парвещу, да, да, Юра, ты гали отлегти, что кроек, ноль. Гарри, отлегну. Kažkai, jeigu prie tą pačią, kai atsijungsi, man parašysi, kaip tai pasidaryti reikia, tas, kad mirksėtų, ar ta taip. Na, parašysi, kai aš atsijungsi. Nes tada tikrai veiškiau būtų, tikrai, man pačiam būti įdomiau. Nes matai, dabar, kai jungi posakį savarinį, tai tada ant šitų matai mirksė, žinai, kai būna paskabytis padargų kokį. Ant jų mirksė. Tu, manau, to da geriau net nekel, tu geriau važiuo, kas laik nuleidžiu. Aš tai visą laik nuleidžiu dabar važinėjai. Tu važiuo kitą pasimt. Nes vienu jūs įkrūti, jo, taip, plėšėtum. Bet matai čia, kai jie nesilaiko, tai kaip kitai. Kur tipa bus parašyta, tipa bus tipa parašyta.
čia pasidarys tada. Ir kolas, nes kol rulonus suvežėm, ta žalė, kur nesugrėbė, kur va išdžiau, jau šiems pasidarė. Jo. Tada. Tam ketvirtą mokėtą išžiūrį čia kurio dar reikalų būtų jį įkult, nes dabar skaityk auga čia kažkas, kažkai auga. Kviečiai gal ir karo čia medžių primėti tą gabalų. Trauk turėtum prieš dirbdams. Jo, nebėjau kliukų, Tomai. Jo, Samantė čia varo. Ai, aš galvojau, kad tu jau čia. Aš dar dabar biškiai buvau seimęs, dabar žiūriu, kai arė. Prižiūriu, tvarka, ką būtų. Makina. Aš ten nukreivuoju. Makina, ar? Buvo, ne, tai dabar pažiūrėsim, kiek gausim žurlonus, nes jau kontraktą kaip padarėm. Nes matyt, man dabar 3 žurlonai lyka, šie du ir tas dar vienas. Gal, kurio. Ai, ten auk. Dabar... Tai tu, Broniau, dabar dar loši ar varysi ten kažkur kitur? Nu, matau, nežinau, žiūrėsi, jeigu dabar varysi ant tenai, jeigu niekas nežaisti, aš grįšiu atgal. Nieko. Nuplausi paskui. Tikrai, čia Discord'e parašyk, tai man tipa, kaip pavadinimą pilną. Tai jau, gerai. Tai reikia nueiti. Branys dingo, bro. Kur ant išvarė? Į kitą servą tokį ten paloštį jaučiu. Mes tai irgi lošim jame. Ne. Ten daug žaidėjų, žinai, bet ten jie labai nerealistiškai loši. Ne, altra kokia šliukino nelaikino. Seiblą palikta, ar karoji čia nelabai? Yra man lyg. Žiūrėsk. Na. Nach. Echt nach. Kas jį? Tegražas reikia sėti. Netingas jelk. Ir tu neįsinomai technikus, ane?
Ir dabar nuomoti, jau nebeapsimoka, žinau. Jau viskas. Tai yra čia pala. Kodą skaityk viens. Eik tu, nachu. Lėta, ačiū, kai aš tą kontraktą. Skrįžiu, faim. Kaip tą patręšti, reiktų kažkai turi trašų. Pala, kiek Max gali sirgti būti? Pas mus tai 6. Normal. Bet jį yra didesnių hostų. Vėlė, to kas purkštavė, fertilizeris ar herbicidai? O mes jau šiaip purkštuo turim. Ar tai taigi nusipirkom? Fertilizeris, maliu. Jo, pažiūrėjau jo. Tikrai čia yra paliktos dvi bačkelas. Prašau. Va, 3 tonų užtektų, pažiūrėjau. Pažiūrėjau. Devintas, penkioliktas, dvidešimtas.
Prašau, kad atvažiavau, kad vėliau aptrišiu. Pohu, greitai, neilgas laukas ir neplatus. Visko rodo gabalą. Kurva. Čia tu nepatrinši. Rapsas jau virš sparnų. Beveik du gabalai ir skaityk realiai jo pirmyn atgal suvačinėjai. Žinau, tai reikėtų iš tikrųjų patrešti. Koks 5% sunaudosiu to vieno loko. Tada 19 ir vis dar du gabalai. Первый раз я с этим работаю. Ебать. Блин. Первый раз я с этим работаю. Ебать. Блядь. Это премия и крова, что не дымба нахуй, его засрался, скружал, если я был гелтонал. Там нахуй, бога сбишь. Ну это по передателю себя был, бит. Что по контракту, кейкена, что весь лок, и три по контракту трещин. Матей, кассира, сезон с модом, не притай, какие-то ира. Да, все. Все, уже регалины. Я. Ты творка тогда.
Kas toliau? Reiks jau čia sukt laiką, reiks savo derlių bandyti nuimt. Ai, dabar jau. Taip, aš dar čia pabaigiu. Reiks kurio kombainą nuomotis. Tomai. Alo. Matydavai, skirstum, ne ten važiuojant Panemunį. Šalia plentų visai sėdavau. Tai trylą tas tau. Su kuo sėdavau? Su kombainu geltonu pjautavau, sėdavau su Beliu. A, jis ten prie skirstinimui? Jo. Gal. Tai ką, aš žinai, kad aš jiemet sėjau? Nagi. Spalių gali. Normaliai. Nu ir gerai, ką gerai su ruduotai, su dygu viskas. Ai, na. Tai biškis susivėlinu žmogus. Kiekvienais metais tai spalių pradžiau kūlį. O kur, tai gal sojas? Kviečio žieminius. Normaliai. Nu jau juodi net realiai buvo. Gal biškį man patraukta pūga? Ne, aš iš kitos pusės iš chujovai čia užvažiavau. Viskas sak. Vairuot.
Блин, visus kontraktus padaryt, kiek šaibų būtų buvę, kurą visus reikia nach trešti. Tai gali valyti, man. Gali vykdyti, jie nori. Tai įsijungi, tak? Sef. Palikau škortą. Tik tiek žinau. Iš kartų kur sutaupysim. Turim tai geriausias variantas iš kombainų numoti, tai Massey Ferguson's. 13 gabalų išeina su kėderiu su kombainu. Galim imti Rostel Mash, Nova. Vyras ant 80, kiek tiek kilovatorio, reikliau tik galingesnis, bet... O tai jau. New Holland'u. O kokį mes turėjom? Dėl to. Tai 4 metrų. Sakai, rimsim. Ir jis vien gabalų. Ir 5 gabalai kombainus nuo. Nu tai kur va, sutaupytum 6 gabalus. Nova. Stadiją kviečiu. Grauvim dar aš. Dar ne. Mes tome kepurį, jeigu savo kepurį laikos ant kviečių, tai kurą galima kulti.
Ну кай рапсис. Песим первый рапсик, кажу, после жимини скучас. Kai visada bus kurva ant vakaro, na, matysi. Vakar pradės ten, tada bus. Naktį, nu. Que já posso que é isso? A matar o teu espírito. É, vai ser caos. Nem que este que te mato. Jau kaip mūsų siūlas atlaikos. Devyni procentai. Ką tu jau reikia daryti? Į biogasą reikia įsikrauti. Bet jį čia paskui gal užsiimsim, kad čia įsinomasim. Nes su kaušu tai nakui, aš jau įsipisau. Praeitį kartą buvo 80 tonų, tai gavus 8-5 kaušai, o dabar 120 tonų. Tai bus apie 130 kaušų, tai užsipisimą atsvežti. Įsinomuosim su dideliu kaušu, tak, čia.
А ты по туту фронталию краудовый? Да. Bet labai sako daug darbų. Atsibodo jau. Tada tipo nepriejų tie grūdai? Ne dar. O. Per mepą galiu pasižiūrėti žalią rūdą. Growing. Stadija vis laiką ilgiausiai kūno. Sakiau, kur žiūrėk vakaras, jau 8. Matys tuos bręs ant nakties. Čia. Akurat. Ai, nu, nu. 4 tonos čia. Vim vieną toną, ne, į tą priekį, bet elpa. Nežinau, gal. Ne, bent čia tie paaukštinimai, bet ne 12. Paaukštinimai, tai skaityk, nuo kurio jau, yra čia 25-30. Reikia kombainą jaučiau išnamoti, jau tuoj bus, kol parvarysi. Kuro vėl su temai, tu na. Tai masėjo, ne? Tai jau, masėjo. Nusidaužysim greičiau. Blet, nespėjau laikų sustabdyti, suka, suka. Kur va, paskolą būtume, tada būtų mažesnis procentas, nuskaitė dabar minusas į. Ir dabar net nespėjau kombainą išsinamuoti, bet net... Tai pohui dar, kai žinai, kuo nespėjai? Kedri paimti. O, paskolą paimti. Tu nako čia. Čia biški šiknelį. Niek, gal kaip nors atsimuišim, pirmo paskolą reikia atsiduoti pusę lemų. Dviejus pas... O, visio, karočia. Ready to harvest. Sukam iki ryto. Kažviesų būtų. Jau, čia ryte geriau būtų. Tai jo, karočia, einu pamiegos tada. Kelias čia valandas, kuris 5. 4. 4. Tai vėl išvintų. Bet neprašvintų, nu. Da, biši. O grūdus atsipilat kažkur iš pradžio, ne?
Nežinau, jaučiu daug, kai toks tygis su šaivom, tai jaučiu viešim parduot. Iš karto, kur daugiausiai moka. Nu va, 7 galėsim stabdyti, jaučiu, ant pitakų palikti. Tai nežinau, ką tu tadi, pavėši grūdus? Jau, drąsiai. Tai okei, pasiimk, ką žinau, kurį nori, klasą gali pasiimk. Priekabą. Ką tu, Pauliu, pakulsi? Ne, aš specialaus, tai blizu. Kaip čia, tačiau? CF. Ar nori į silosį nevaryti? Tai aš jau... Okay. Kur čia vežt reiksi? Tai pažiūrėsim. Į Green Mill. Tai kad ten mažiau moka dar. Green Garden Center Green. Visi šimtų beveik. Escape'o ir tada kur žemėlapiukas, antra pikona ir ten ruošiu viską. Kiekvieną kultūrą ir kainą. A, matau. Čia tik priuose vietuose superka, ne? Jo. Tai matysim, kol prikaus, gal da užkils tam Green Mill'e, nors taip greit gal ne. Šiaip čia yra tas Seasons modas, tai paspausk Alt-S ir ten kai pasirinki yra 4 ikono viršui, tai ten rodo, kada apsimokiausia parduoti kokią kultūrą. Pasirinki, pavyzdžiui, rapsą. Tai rapsą apsimokiausia rudens 3 mėnesį parduoti, tad daugiausiai moka. Nu, matysim, po to pasakysim. Iki bunkeris telpa? 60% tai jau 5 somos.
Pasakyk, kaip bus pilna. Tai jo, aš persiūsiu tave. Iš tikrųjų, tai gali link šitų galo pažiūrėti su šitą mažiuką išsikišimą. Mušinėsiu. Realiai dabar ir 7-6%, tai čia. Gal vis ilgai pripildysiu. Dešimt realiai gali čia atvažiuoti, skaityk šalia manęs pavažiuoti, išleisim. Aha. Ne. Alcelnė savo. Kurvo man. Pakindu, nu po, o išleidžiu. Nes ma, blės, biškis. Ma pakimbinėja. Daug įleidau priekom. 70. O kur, va, tai skaityk ratą aplikį, jau vėl galėsiu leisti. Dabar čia skim du. Tai čia ne lurtelsiu. Tai jau. Tai kaip duosi, kad ta daika yra čia tau vakaras, kaip paskutinė buvo jo? Jo. Nu, kaip zaidys dabar jo? Šiandien geriau, vakar tėvėjome pūrą kartą. Bet dabar jau bus ramu. O tai dabar šiandien... Jau tai dar leisės šaukų vaistų, ar jau viskas? Ne, į pilvą susileido. Nes po chemijos reikia po to ant rytojų susileidžinai tu. Kad raujas geresnis būtų. Bet jis tiek kažkaip šiandien gerai jausios, kai tai nebūdė. Na. Keksiukų su to žaulė turiu pasidaryti. Pėsės žaulė keksiukų? Su valgai. Apsinešiu ir jau čia nebūdė. Ai, nu. O tai iš kur žolės parovai? Karol. Tai. Ai. Aš tai džoniuką dabar susikau, tai ką, galėsim parūkyti gerai čia? Tai, mažinai daktarį sakė. Sako nelegalu, bet sako galima, žinai.
mokyti, kuo geriau būti. Nu. Leidžiu. Būtų domas tau. Apie 90. Na, nepilnas, nu tai važiuojam, tai vėl. Na. Pusta. 96. Tai varikio pilis, čia gal tik 3 procentų. Ir Tomai, kur varys iš tų? A, tai apskysiu. Varyk į Garden Center Grain. O yra kaip pasižymėti namer? Garden Center Grain, tai jo. Jis yra, žinai kur? 7, 6 laukas, ten degalinė yra. Ai, gera. Ir ten rašo Garden Center Grain. Ir gali pasižymėti. Ta, place ten paspaudus ir mirksės tau. Spindulys. Tai ką sakė, įpisi kiek siukų, kad čia paskui, a tai po chemijos tai įpisi ar šiaip, bet kada? Po chemijos, nes matėte, nebūtų blogas, tik 3 dienas po chemijos. Ai. O tai nuo kiek siukų veikia panašiai kaip po kaseko, ar biškai yra skirtumas? Patikėjai. Daug stipriau. Kara čia mes, aš buvo Martis kitam. Po vieną suvalgėm, žinai, buvom laukę. Tai kai suvalgėm, tai fizikų. O tai kiek jau tai iš trašlos darais? Kiek su varai gramiuką? 5. 5, taigi kokį turi? Čia eina 12 kiek tu. Neblogai, kurva. Turėtų normaliai uždaužyti. Atsikėjai. Paskutinius 2 kartus kai leido, tai prieš einam suvalgyti. Ai, nu. Tai su ten neprisipraigti tam nors. Bet tors blogą nebūna. Bet pas mus tai čia vapščia zaibys legalu. Na jo. Mes biškį sudėtingiau. Na jo, ne biškį. Žinai, tai skirstam į tą simpį, kai vadydavom jį. Na. Tai buvo artis, tas išpons, da, porai pagavus, žiūrėjau. Ne. Skirstam reikia prieš porą dienų. Tai ką dabar? Tai artis gal 30, o tas simpį jau kategorių. Tai negali išvažiuoti iš Lietuvos. Problem. Baudžiamoji byla. Jis modulį yra.
Бля, пролихи, Тады. Жив, да? Йо. Варик atgal iki sankryžos, tada į kairę, tada pavažiuosiu vėl į kairę. Pirmą kartą mapą žaidžiu. Kaip sakai? Pirmą kartą tą mapą žaidžiu šitam. Na. Taip, poch. Čia dabar į kairę, ne? Taip, bus visu. Jo. Tada bus vėl į kairę. Čia pradė galinę turėti kažkui būti. Ir ten to kitai pusė. Pasižymėjęs to. Ne, kažkaip ne. Paspausim to Garden Center Grain. Per escape'ą. Pala, bičiai, išlip iš traktoriaus. Ai, va čia vartai, su peliai atsidaro, paspaus. Pirmą peliais klavišą. Matei kaip čia. Jo, jo. Ir čia vakarai čia bus išsipylėm. Šiai čia va. Čia ir paspaus iš juos. Ir įlipę su pusė gabalų. Parlik. Hello everybody, my name is to do this easily. Discord's a lot easier to use. So it'll basically Discord app. You're gonna need to download whichever one for whichever computer you need, either one. You're gonna hit beta, or I think that's what that stands for, or canary. You're gonna install it to stable. I'm not gonna install it to stable because I already recommend you keep that. But it's gonna give you some new options in the user settings, specifically these options here under Bandage BD.
in this folder here. It should be empty unless you've done this before. So now, and paste them into your plugins right there. And it'll say that it was reloaded. Now, you'll be able to click this button here and then go. And it's going to make sure it's on click and make sure that push to talk start is set to on and make sure push to talk stop just to make sure I'm not disrupting. Лето е тиете, но се там. Минават между вас и това трет неща, като се ще навади ги от 20% по сетера. Jag tycker jag tar den trogsta. Man. Kiek du var tre? Sim, vieną procentą. O ne, o kiek yra aštų tonų? 8,6. Metrių tonų. Ką? 4 gal panašiai tonų. Да. Alexa.
so. When my name was like, you can use this for 60 days. 60 days before you have to play, so that's amazing. That's good. Just click on and you can download. Download it and make sure you run it as administrator. So let me just show you. We'll be right back.
stage you get my notice. Naktame saugom jėgą čia mane. Tobulai, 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 tobulai akimirka. Ir tavo širdį tuzinas vargonų, kurie naktimis man skambina dainas. Tobulai, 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 tobulai akimirka. Bet principai užgriūna. Visą tai primiršta. Todo, короче, ну порки. Yeah.
Devin Spin, pues me ha quedado que te lo entregué. O curva, tú más. No, qué penas. Uy, qué. Antes con el juego bastante bien. No sé qué truco tomo. Thank you.
Ай, короче, тази добъвки вечерски беше тевешки грейн мелк. Покоранки? Шале, на му, реле. Грейн мелк, раш.
Ne, pilnom bus jau priekom. Tai reikia varbūt. Gali kai tik tada išlėk, nes jau nežinėjau, du napai. Arba gal aš iki galo pėms. Ir čia dar ką nebūt bus napai. Ai jo, ta pėms nešinėjau. O kur pala, jeigu nepilna, nebūt? Kaip sakai? Tai buvo nepilna, kaip jau pėms. Tai jo. Blėtų, kiek turim pas jau sandrylinę, sveikas, tai gali desirinti. A, jau sandrylį turim. Reik desirinti. Už tave šį yra bokštas, man tai išpiliamas, taip čia ar nori, jeigu neklysti, galėsi desipilti. Ir karočiui, tai dabar vienas iš jau daišio parkysis, o dviesi galėsim varyti pakalinį tada. Aha. Blė, nėra ką kalinį, tai tu nau. Kultivuot realiai. Jo, aš čia buvau įsipilimas po bokštą. Ale. Kurio bus kalimas 16, 19, 20, 18, bet dabar dar viškai per anksti, tai kur varyks. Jo, Paulina, žiūrėk, kiek gavom pinigų šiaudus, žiūrėna kaušką. Ogi nieko. Nieko? Nieko. Nesakau, žiūrėk, per eskipu, kai žiūrėt, tai ten nuliūrė. Blet, o kur va? Matai, nulis. Žolį ir šieną gali biogasę parduoti, 79 dolar. O šiaudam nėra. Karvyčių laikį. Čia taip kur rulonus, ne? Jo. Nu, lygi kainą rodo padaryti, nebent reikia ten nustatymus pavandyti. Vėlėt. Kai, pavyzdžiui, rulono pasižiūrėti kainą? Rulono kainą. Nu, tai nesvarbu, rulono ar tu visų pačių kainą. Ką? Tas grind mill kažkur netoli yra. Tai, o tu per mapą nemokiu pasižiūrėti? Aš pasi... Ta prasme,
Блядь, вы что, я убил? Nesam. Prie degalinės. O pas tave filters tie visi jungti? Jo. Geltonė, ne? Jo, geltonė. O tai tau rodo Animal Dealer? Ne. Tau jokių užrašų, o ikonėlės rodo? Ikonėlės man laukus rodo, kara čia tik jų dviejų nikus ir viskas daugiau jokus. Rimtai? Jo. O tai čia kur yra filters, pas tai visi geltonai dega. Jo. Blė, žiūrėk, aš tau į Discordą numėsiu. Ai, vo, pala, žiūrėk, vo, pasidariau. Ha, tai va čia prie shop, po Animal Dealer. Tai kur, tai kas, tai šiandien daryt? Ne, tik žaris. Karvim, karvim. Mes dabar karvim greidą nukrysim. Ir jau manę pirmą kartą mepo. Taip yra. Paleis namas. Pavyko, namas. Mm.
Alors on va qui dit études, qui travaille, qui dit taf, je te dis les thunes, qui dit argent, qui dépense, qui dit. Si dans la même soirée de l'île de l'aime ne viennent pas seuls, dit famille, dit tiers-monde, et qui dit fatigue, qui réveille, encore sourd de la veille, alors on sort pour oublier tous les problèmes. Alors on danse, alors on danse, alors on danse. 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 Когда лошим, короче. Alors on danse. Alors on dort, qui dit études, qui travaille, qui dit taf, je te dis les thunes, qui dit argent, qui dépense, qui dit crédit, dit créance, qui dit dette, te dit huissier, qui dit assis dans la merde, qui dit amour, dit les gosses, qui toujours et dit divorce, qui dit proche, te dit deuil, car les problèmes ne viennent pas seuls, qui dit crise, te dit monde, et dit famine, et dit tiers monde, et qui dit fatigue, qui réveille, encore sourd de la veille, alors on sort. Alors on danse. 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 We'll be right back.
A kur da yra klasė? Jo, da. Bet mes super galima tai tamti. Lega, užteks jau čia. Kaip sakai? Nu, mes jau vėlgant. Ai, nu jo, jo. Aš ir galvoju, nežinau, davo aš mišinėjau. Jo, 11 pas jūs. Jo. Sako, Samanta, Dovilius įpyska į lovą neteinė. Yra ir tauto vien. Tada aš jaudus rulonuot, reikia, ne čia? Jau gali arba rulonuot, arba kitkuot, arba surinktuvų vežt parduot, arba savo karvim pasilikt. Aha. Su shiftu greičiau bėga. Obra. Va, čia žiūrėjau. Pas mane, čia yra pardavė. Čia atvarai va, parduodė, arba kitkas, arba rulonus, arba iš surinktų tiesiog. Kaip sakai? A daug mokau žiūrėt. Ble, jau kelintą mapę laušiu, tai nėra padaryta ir nulį moka, žinai, taip rodu, kas superka, bet nulį rodu. Ai. Tai reikia pabandyti per failus pakeisti, kad duotų kažkiek. Oho. Yeah, I'm
and get you bitches to blues. They gon' see you on a hot damn news. And I ain't leaving nothing. Mixing me to the crime, not a print, not a hot damn clue. Beating these niggas down is what I came to do, and I ain't playing by a hot damn rule. Shaking you niggas down if you ain't paying your dues. We passing up your block and ooh, my screws are loose. Don't call my hand, cause you gon' make me act a hot damn. А не покибо того сервис? Да. Vaikštai tu? Jo. O mus rodo, kad išmėtė ar ne? Ne, ne išmėtė. Nėra aš, kad tipo hazlė du server. Ne. Ble. Pakibis man gėjimas 29 tūkstančiai pingas. Normal. Are you drunk or not? Now to judge what I'm doing. Are you high enough to excuse that I'm ruined? Cause I'm ruined. Is it late enough for you to call? Oh, that's the loss of groove. Kaip sakai? Prisilo su krūvį? Jo, jo, visą su krūvį. Samantą dangalų krūvį. Tai 10 tonų kokią pusę valandus. Pusę valandus krūvį, 10 tonų krūvį. Kai aš kuriu čia 110 tonų su krūvį per pusvalanduką. Lištelį. Tai na, kad dažnai nebesijungi, jeigu jau išmeti. Galėsim palošt paskui dar rytoj gal. Nu, rytoj gal vakare.